Kaça durum? Mandarina. Lala. Lala. Pajakim kadar durum? Ogiçu. Ogiçu. Mestrimden ogiçu. Ogiçu durum? Daug ogiçu. Tu labai norėjai tu ogiçu. Matai, dar kriaušiu, dar pridėjau. Ir dar obulių pridėjau. O kas čia tokios mažos? Morkos. Morkytės. Į kokteilį. Į kokteilį dėsim? Nu gerai, dėsim į kokteilį. O kaip man tą daryti? Ne, dabar nedaryt. Dar gama madalinų su apesinu. Su baranu. Įkiausiu. Dėsiu bokštą. O kiek bananų daug yra? Matėjai? Skaičiuosiu. Suskaičiuo. Vienas. Trys. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, bet dar pasislėpusi, matai, va tenai yra apačioj labai daug. Daug pasislėpusi. Matai. Tu dar kiausiu, kaip reikia suskaičiuoti. Suskaičiuok, kiek yra. Aš vis kosu. Ką? Kosu, negaliu. Negali skaičiuoti. Pasakom ačiū. Ačiū. Ačiū.